Labas vakaras. Šiandien renovacijos aktualijoms skirtoje laidoje kalbėsime ne tik apie daugiabučių namų renovacijos situaciją Šiauliuose, šių procesų naudą, eigą, finansinius aspektus, bet ir atsakysime į gyventojams aktualius klausimus. Susipažinkime su mūsų laidos svečiais, akcinės bendrovės Šiaulių energija specialistais, administruojančiais daugiabučių namų renovacijos projektus. Visų pirma, noriu pristatyti pardavimų direktorių Arvydą Murzą. Labas vakaras. Ir daugiabučių namų renovacijos administracijos skyriaus projektų koordinatorė Jurgita Čaikauskienė. Labas vakaras. Ponas Arvydai, pradėkime nuo jūsų. Šiaulių energija ir daugiabučių renovacija. Kodėl žmonės turi kreiptis į jūsų atstovaujamą bendrovę, norėdami renovuoti savo namą? Kadangi Šiaulių miesto savivaldybės tarybos sprendimu 2016 metais rudenį akcinė bendrovė Šiaulių energija buvo paskirta savivaldybės energetinio efektyvumo didinimo daugiabučiuose namuose administratoriumi. Tai nuo to laiko jau mes, vat, reiškia, su bendrovės pagalba buvo renovuota jau 24 namai, iš jų 18 namų renovavo Šiaulių regiono plėtros agentūra, o 6 akcinė bendrovė Šiaulių energija. Ir šiuo metu jau yra renovuojama 19 daugiabučių gyvenamųjų namų, todėl mes galim drąsiai teikti, kad akcinė bendrovė Šiaulių energija turi pakankamai geros patirties renovuojant daugiabučius namus. Išeitų, kad gyventojai gali tikėtis ir jūsų pagalbos. Taip, taip, gyventojai visose renovacijos etapuose gali sulaukti iš mūsų pagalbos, net ir svarstant apie renovaciją ar iki renovuojamo projekto įgyvendinimo. Čia mes išsamei pristatysim renovacijos naudas, kokie pasiekti rezultatai, apie galiojančius teisės aktus pateiksim informaciją, apie gaunamą rezultatą po renovacijos ir galėsim paskaičiuoti preliminarias naudas ar rezultatus po renovacijos arba prieš renovaciją. Kaip būtų, jeigu būtų, ar ne? Taip. Kada perėmėt šitas iniciatyvas, jūsų akimis, kokia yra dabartinė situacija Šiaulių daugiabučių namų renovavimo? Šiaulių mieste yra daugiau kaip 60% namų pastatytų praeito amžiaus per paskutinius 40 metus. Tuo metu buvo aktualios, reiškia, stambiaplokščių namų statyba, kurie nėra efektyvūs ir taupanti šilumos energiją, prarandama nuo 20-30% šilumos energijos. Tai šios problemos pavieniai asmenys kaip ir negali išspręsti. Reikia kompleksinio sprendimo šiltinant namą ir modernizuojant šildymo sistemą. Tokias pat problemas sprendžia ir užsienio valstybių gyventojai. Tai geriausias šios problemos sprendimo būdas tai yra valstybės parama renovacijai. Tai yra suteikiamas lengvatinis kreditas, pateikiama informacija ir pateikiama, reiškia, valstybė prisideda prie tam tikrų projektų rėmimo. Patikslinkite truputėlį detaliau. Anksčiau juk irgi buvo valstybė, jog remdavo renovaciją, skatindavo. Kuo dabar yra valstybė siūloma daugiabučio atnaujinimo programa skirtinga nuo ankstesnių? Nu, 2000 šiais metais, tai yra do Liepos 1, Lietuvos Respublikos aplinkos ministerija paskelbė naują, reiškia, kvietimą renovuoti daugiabučių namų, kurio naujovė įtraukė vieną iš sąlygų, tai yra, jeigu administruojamas daugiabutis namas viršyje 1500 kvadratinių metrų šitą plotą, tai reikalinga įrengti saulės šviesos elektrinę bendro naudojimo patalpų reikmėms. Netgi taip, ar neskatinama alternatyvi? Kas gali pretenduoti į tą paramą? Aš gyventojas sugalvojau, galiu kreiptis, ar vis tik yra institucijos, kas gali teikti tas paraiškas? Tai pirma, tai turi namas atitikti, reiškia, turi būti pastatytas iki 1993 metų, reiškia, ir pagal tos techninius reikalavimus. Na ir kas gali teikti tas paraškas, tai
aišku, daugiabučio namo bendro naudojimo objekto administratorius, tai yra pirmininkas, namo valdyba arba iniciatyvinė gyventojų grupė. Toliau gali taip pat teikti paraiškas renovacijai ir asmuo teikiantis daugiabučių namų atnaujinimo, modernizavimo projektų įgyvendinimo paslaugas, bei miesto savivaldybės vykdomo valdžia, na ir savivaldybės paskirtas energetinio efektyvumo didinimo daugiabučiuose namuose administratorius. Tiesiog reikia sutarimo ir ketinimo kreiptis. Ar yra dar kažkokių specialių reikalavimų? Yra vienas dar to reikalavimas, tai yra tai, kad siekiant, einant prie renovacijos proceso, tai turi būti vadovaujamasi, reiškia, Lietuvos Respublikos civilinio kodekso 4.85 straipsnio reikalavimas, tai yra turi būti nemažiau kaip 55% gyventojų pritarimo, tai reiškia balsų dauguma. Vadinasi, bendrovė ar gyventojai susitinka, pasidaro susirinkimą, nutarė. Ir priima sprendimą tiek investicinio plano ruošime, tiek ir priima prie renovacijos. O ar ir Šiaulių savivaldybė prisideda prie renovacijos įgyvendinimo? Taip, savivaldybė tikrai prisideda prie daugiabučių namų atnaujinimo, modernizavimo programos skatinimo ir jau nuo 2022 metų įsitraukė į strateginį planą, reiškia, renovuojamų namų infrastruktūros gerinimo, reiškia, ir numato tam tikras lėšas tos priemonės įgyvendinimui. Bet gyventams turbūt aktualiausias klausimas, kokios naudos, kokio rezultato jie galėtų tikėtis? Pagrindinis rezultatas tai yra tai, kad renovuotas namas sutaupo daugiau nei 50% šilumos energijos. Na, aišku, sumažėja priežiūros išlaidos, pratesiamas pastato eksploatacijos laikotarpis, na ir vienas irgi iš svarbių dalykų padidėjo jūsų namo turto vertė. Žodžiu, parduodant būstą tokiam name, jau savininkas turtingesnis. Taip. Dėkui Jums už atsakymus. Norėčiau dar pasitikslinti. Ponia Jurgita, gal Jūs galėtumėt pratęsti kolegos mintį apie naudą ir konkrečius skaičius paminėdama kaip projektų koordinatorė. Investicijos į daugiabučių namų atnaujinimą, modernizavimo programos įgyvendinimą pirmiausia teikia gyventojams finansinę, socialinę ir ekonominę naudą. Ir atitinkamai globaliai įtakoja visą šalies ekonomiką. Jeigu pateikiant skaičiais, kokią tą naudą realiai gauna būtų ir kitų patalpų savininkai, tai pirmiausia didžiausia nauda tai šilumos suvartojimo sumažėjimas, kuris yra skaičiuojamas nuo 40 iki 60%, kad yra toks pasiektas šilumos suvartojimo sumažėjimas lyginant su rezultatu, kurį turėjome prieš renovaciją. Atitinkamai daugiabučio namo eksploatavimo išlaidos sumažėja iki 80% po renovacijos, lyginant su pirmine padėtimi prieš projekto įgyvendinimą. Atitinkamai turto vertė būtų ir kitų patalpų išauga iki 30%. Ir eksploatavimo laikas, kas labai svarbu daugiabučiuose namuose, kurie yra statyti iki 1993 metų, jų eksploatavimo laikas prailgėja iki 30 metų. Taigi, gyvendinę šitas priemonės, mes pasiekėm tiek bendrą namo estetinio vaizdo pagerėjimą ir, žinoma, gyventojų gyvenimo kokybė pagerėja, lyginant su tais nerenovuotais namais. Ar teisingai suprantu, kad vienas iš pagrindinių daugiabučių namų renovacijos tikslų yra energetinio efektyvumo didinimas? Ar yra koks nors būdas, kaip nustatyti tas daugiabučių vietas, prieš pat pasirenkant, kokios priemonės būtų pačios efektyviausios? Norint nustatyti tas probleminės daugiabučių namo vietas, mes siūlome atlikti termovizinį tyrimą. Termovizija tai lengvas būdas nustatyti probleminės pastato vietas, pro kurias praleidžiama netenkama daugiausiai šilumos energijos. Pavyzdžiui, daugiabučiame name statytame iki 1993 metų galiojančius normatyvinius reikalavimus, didžiausia šilumos nuostoliai yra netenkami pro fasado sienas ir cokolį. Tai šiuo būdu netenkama 35% suvartoto šilumos energijos.
pro nepakeistus būtų ir kitų patalpų langus netenkama apie 25% šilumos energijos ir pro nepakeistą, neapšiltintą stogą netenkame 10% šilumos energijos. Tai mes akcinės bendrovės Šiaulių energijos atstovai rekomenduojame prieš atliekant daugiabučių namų atnaujinimą, modernizavimą, kreiptis į mus, kad galėtume atlikti šitą neinvazinį tyrimą, kurio pagalba nustatome pagrindinės probleminės vietas, pro kurias netenkama daugiausiai šilumos energijos, kuriuose kaupiasi daugiausiai drėgmės. Šitas tyrimas atliekamas šaltuoju metų laiku, kada temperatūrų skirtumai tarp lauko temperatūros ir vidaus temperatūros yra apie 10-15 laipsnių. Šitas tyrimas tuo metu yra pats efektyviausias ir rezultatai yra gaunami patys aiškiausi. Kitaip sakant, gyventojai gauna tokią kaip šiluminę nuotrauką. Taip, niekur neįsiskverbiama, niekas nerdoma, saugiai pasižiūrite. Tai vis tik kokios yra tos konkrečios priemonės, kurios mažina energijos praradimus? Daugiabučių namų atnaujinimo modernizavimo programos siūlo platų energinio efektyvumo didinančių priemonių pasirinkimą. Pirmiausia, ką gyventojai galėtų rinktis, tai yra fasado, sienų ir cokolio šiltinimo darbai, atitinkamai stogo dangos keitimas ir, tarkim, perdagos apšiltinimas arba visos stogo šiltinimas, būtų ir kitų patalpų langų keitimas, durų keitimas, balkono atnaujinimas ir jeigu norime, kad paskirstyta šilumos suvartota energija pasiektų geriausią rezultatą, reikėtų atnaujinti bendrai visą šildymo sistemą. Į tai įeitų ir šildymo prietaisų keitimas, daliklinės sistemos įrengimas, šilumos punkto atnaujinimas, modernizavimas. Aišku, visam tome procese nereikėtų pamiršti ir natūralios ventiliacijos atnaujinimo ir rekuperatorių įrengimo. Viskas skamba labai patraukliai ir nežinau ar paprastai, tačiau matyt, kyla vykdant projektus įvairių problemų, ar susidarėt su kokiam problemam įgyvendinami daugiabučių namų atnaujinimo projektus tuos? Jeigu apžvelgtume bendrai Šiaulių miesto situaciją, tai pas mus didžiausia problema šiuo atveju yra rangovų trūkumas. Skelbiam viešuosius pirkimus ir ne iš pirmo karto pavyksta nupirkti šitam objektui rangovus. Atitinkamai problema kita yra, kad gyventojų pasyvus dalyvavimas daugiabučių namų atnaujinimo modernizavimo procesuose. Tai šios dvi tokios opiausios problemos, su kuriomis mes susidurėme kaip programos įgyvendinimo administratoriai. Žinoma, visuomet yra įdomu išgirsti apie įgyvendinamų projektų naudą ne tik nuomonę iš administratorių, kurie tos projektus įgyvendina, bet ir pačių namų gyventojų, kurie jau renovuotame name gyvena. Paklausykime, kągi pasakoja viename iš renovuotų Šiaulių daugiabučių gyvenantys žmonės. Šiauliuose kasmet daugėja modernių, šiuolaikinių, žmonių kasdienio gyvenimo poreikius atitinkančių daugiabučių gyvenamųjų namų. Atsiranda net ištisi jų kvartalai, tokie kaip pavyzdžiui Draugystės prospekte. Šiaip jau Draugystės prospekto šitie didžioji dalis namų pastatyti buvo apie 1957-58 metus ir natūralu, kad per tiek metų ir morališkai paseno, ir tiesiog ir išpuvo langai, ir patekom į dešimtuką daugiausiai prarandančių šilumos energijos namų. Be abejo, tas baimės jausmas ir reikalingos piniginės lėšos kiekvienam buvo aktualu. Per, sakyčiau, pakankamai neilgą laiką pavyko vis tik tai rasti tą sutarimą, kad didžioji dalis namo gyventojų sutiko, kad namas būtų renovuojamas. Jei vis dar gyvenate jūsų lūkesčių neatitinkančioje aplinkoje, akcinė bendrovė Šiaulių energija, būdama Šiaulių miesto savivaldybės energinio efektyvumo didinimo daugiabučiuose namuose programos įgyvendinimo administratoriumi, kviečia ryžtis pokyčiams. Jų namo renovacija tikrai nepašykštės. Ne tik sumažinsite energinių išteklių sąnaudas ir išlaidas joms, bet ir užtikrinsite komfortiškesnės gyvenimo sąlygas bei gražesnę namo aplinką. Štai savo patirtimi dalyjasi Draugystės prospekte renovuotojai. Namo gyventojai. Kada jau buvo pasirašyta sutartis su rangovais, iš tikrųjų jie labai aiškiai ir konkrečiai
aiškino, kas bus renovuojama, kaip bus renovuojama, kokios medžiagos bus naudojamos, ir jie tiesiog buvo atnešę ir pavyzdžių, ir ta prasme buvo galima palyginti ir rinktis optimalų variantą, nes pradžioje buvo atsiųsti du namo renovavimo variantai, bet galutinėje stadijoje iš tų dviejų variantų gavosi trečias, kada atsirado pačiame projekte saulės kolektoriai. Žmonės suprato, kad būtent per saulės kolektorius bus galimybė susimažinti ne tik tai apšiltinus namą, bet ir pastačius saulės kolektorių. Ta prasme, tiek karšto vandens, tiek šildymo būtų kaina. Pasirinkę bendrovę savo namo atnaujinimo administratoriumi, galite būti tikri, kad darbai bus atlikti kokybiškai ir atsakingai. O įgyvendinus renovaciją galėsite džiaugtis ne tik pagerėjusiomis gyvenimo sąlygomis ir gražesniu pastato vaizdu, bet ir kita ilgalaikė tokių investicijų nauda. Racionalesniu šilumos suvartojimu, padidėjusią turto vertę, prisidėsite prie patrauklaus savo gyvenamojo kvartalo ir viso miesto veido kūrimo. Kadangi mano butas buvo kampinis trečiam aukšte, tai būdavo drėgna, šalta, jau be vilnonių kojinių ir be storų megztinių televizorius nepažiūrėsi atsisėdęs. Ir jau ir sienos buvo pradėjusios pelėt, jau ten ir remontus pati dariau kaip galėjau. Ir, o dabar po renovacijos, tai iš tikrųjų ir šilta. Ir ta drėgmė nesijaučia, ir iš vis, nu, galim tiesiog vaikščiot, temperatūrą patys pasireguliuojam. Kaip oras šiltesnis, mes pasisukam man mažiau, kai, nu, dabar tų žiemų, kadangi nebūna tokių šaltų, nu, tai mes paprasčiausiai, ten nuo 2 iki 5 yra didžiausias, tai ant 3 maždaug va, taip ir stovi. Kaip mes dabar gyvenam renovuotam name? Oi, nepalyginsit, kaip mes dabar gyvenam. Pirma buvo šalta, drėgna, o dabar tai komfortas. Radiatoriui atsukti nereikia visai beveik. Ir korektoriai yra ant stogo. Už gyvatukus nereikia mokėti visai. O už vandenį karštą tai irgi labai mažai mokam. Už renovaciją ir, pavyzdžiui, mano du kambariai moku 27 eurus. O šildymą mokesčiai aš daugiausiai esu mokėjus praeitais metais 12 eurų per mėnesį. Akcinės bendrovės Šiaulių energija daugiabučių namų renovacijos administravimo skyriaus specialistai teikia konsultacijas, bei atvyksta į daugiabučių namų, butų ir kitų patalpų savininkų susirinkimus pristatyti daugiabučių namų atnaujinimo, modernizavimo projektų įgyvendinimo procesus. Iš tikrųjų, tiek estetinė namo išvaizda, tiek tas komfortas, kurį tu žmogus jauti po renovacijos, tikrai skiriasi kaip diena ir naktis, todėl iš tikrųjų būtų palinkėjimas, kad kuo daugiau Šiaulių miesto gyventojų darytų žingsnius ir renovuotų savo gyvenamą būstą. Ką tik matėme labai gražų jau įgyvendinto daugiabučio namo renovacijos projekto pavyzdį. Įdomu, kokia buvo jo pradžia. Apie tai paprašysiu papasakoti akcinės bendrovės Šiaulių energija daugiabučio namų renovacijos administravimo skyriaus viršininkės Juditos Kiviliūtės. Labas vakaras, Judita. Labas vakaras. O jos kolegė to paties skyriaus projekto koordinatorė Lina Mekšėnaitė vėliau mums pristatys finansinius renovacijos aspektus. Labas vakaras, Lina. Labas vakaras. Taigi, Judita, papasakote išsamiau apie tuos pirmutinius žingsnius, kuriuos turi padaryti gyventojai, norėdami atnaujinti savo daugiabutį. Tai patys pirmieji žingsniai, tai būtų pačios idėjos inicijavimas ir kaip gimsta mintis pradėti daugiabučio namo renovaciją. Tai gali apie tai galvoti tiek namo valdytojas, tiek patys gyventojai, bet dažniausiai mus kreipiasi namo valdytojas, kuris jau būna apkalbėjęs su savo daugiabučio namo gyventojais ir mums pateikia ar tai protokolą, ar tiesiog idėją, kad norėtų, kad pakviečia mus dalyvauti susirinkimuose,
Taip pat pirmojo susirinkimo metu su gyventojais mes jiems pristatome pačią programą, priimame sprendimą, ar dalyvaujame toliau šioje programoje ir ar rengiame investicinį planą. Priėmę sprendimą, kad dalyvaujame, norime pasirinkti investicinį planą, sulaukime Lietuvos Respublikos aplinkos ministro kvietimo teikti paraiškas daugiabučiam namams atnaujinti ir galime pradėti gyvendinti investicinio plano pirkimo procedūras. Turėdami investicinio plano rengėją, galime organizuoti su juo susitikimą. Taip pat pirmasis susitikimas būtų su namo valdytoju ir daugiabučio namo galbūt gyventojų tam tikrų, dalyvauja ir Šiaulių energijos atstovai. Pirmosios apžiūros, pavadinkim taip metu, mes identifikuojam pagrindinės namo problemas. Ką mes norime įsitraukti investicinį planą, į ką reikėtų atkreipti dėmesį ir ką galbūt jau gyventojai būna išsakę savo pagrindinės problemas, kad, na, sakykime, ar šlampa, ar stogas yra kiauras, ką jie norėtų įsigyvendinti. Antrasis mūsų susitikimas su gyventojais, susirinkimas jau būna turint pirminį preliminarų investicinį planą ir to susirinkimo metu mes gyventojams pristatome pirminį pasiūlymą. Jie išklauso, jie pateikia savo pastabas ir pagal jų pateiktas pastabas organizuojame trečią susitikimą. Tai gali vykti ir balsavimas raštu dėl jau pakoreguoto investicinio plano patvirtinimo. Tai yra, sakykime, trys etapai, tie pagrindiniai, kuriuos turime praeiti, jeigu norime pasirinkti investicinį planą. Ir kai praeiname trečią, pasirenkame, pasitvirtiname investicinį planą, galime teikti paraišką būsto energijos taupimo agentūrai. Gavę jų pritarimą, pasirašome valstybės paramos teikimo sutartį, užsitikriname finansavimą, kad tikrai galėtume gyvendinti šį projektą ir galime pradėti rengti techninį darbo projektą. Įžanginiai darbai nemažiai. O ar gyventojai gali patys įtakoti techninio projekto sprendimus? Gali įtakoti. Kaip ir investiciniam plane, taip ir techniniam darbo projekte. Na, pirmiausia, kuo skiriasi investicinis planas nuo techninio darbo projekto. Investicinis planas mes nusimatėme tik priemonės ir nusimatėme kainą. Žinome, ką norime įsigyvendinti ir kiek tai mums kainuos. O techninis darbo projektas jau yra detalūs sprendiniai, kuriame nusimatome, kaip kokiu būdu mums pasiekti investiciniame plane numatytus, sakykime, siektinumus rezultatus. Tai kaip ir investicinio plano rengimo metu, taip ir rengiant techninį darbo projektą, pati pirminė apžiūra būna su namo valdytoju, energijos atstovais bei techninio darbo projekto rengėjų. Techninio darbo projekto rengėjas apžiūri namą ir vėlgi numato tinkamiausius sprendinius tam namui įgyvendinti. Organizuojama susirinkimą su gyventojais, kur techninio darbo projekto rengėjas pristato gyventojams sprendinius, kokie jie būna įvardina. Gyventojai gali klausti įvairių klausimų, domėtis apie galimybę pasirinkti vienas ar kitas medžiagas. Ir to susirinkimo metu gyventojai nusprendžia, ar jie pritarė parengtam techniniam darbo projektui ar ne. Tai va čia ir būtų pagrindinis, sakykime, etapas, kiek gali rinktis, sakykime, tam tikrus etapus. Na, yra aišku dalis informacijos, sakykime, kur jie negali rinktis, kur mūsų numato statybos įstatymas ir kiti įstatymai reglamentuoja, kaip mes turime įgyvendinti šį procesą, bet yra dalis darbų, kurią gyventojai gali pasirinkti. Tai būtent tuo metu gyventojams reikėtų aktyviausiai dalyvauti, domėtis, visko klausinėti apie medžiagų kokybę, pastabas pateikti tuo metu. Apie pačias priemonės investicinio plano rengimo metu, bet apie pačias medžiagas jau geriausia techninio darbo projekto rengimo metu. Patarkit, ką reikėtų įvertinti, ko nereikėtų pamiršti renovuojant daugiabutį? Kiekvienas namas yra individualus. Pati renovacija leidžia kompleksiškai modernizuoti visą daugiabutį namą. Tai pasakysiu galbūt pavyzdžiais, kaip dažnai daro daugiabučio namų pirmininkai, vykdo kasmetinės apžiūras ir identifikuoja tam tikras namo problemas. Na, tos pačios šlampantis kiauras stogas ar sienos, rengiant techninį darbą investicinį planą bei rengiant techninį darbą projektą, galima jau numatyti, kur yra visgi tos mūsų daugiabučio namo esminės ir didžiausios problemos. Iš šituos būtent etapus reikia labiausiai koncentruotis ir įsivertinti, ko mūsų daugiabučiam namui reikia. Vis dėlto, bene labiausiai, ko nori gyventojai renovuodami daugiabutį, tai kaip sutaupyti kuo daugiau šilumos ir sumažinti sąskaitą su šildymą, išlaidą šildymui. Prieš kalbant su jūsų kolege apie finansinę renovacijos pusę, gal galėtumėt pateikti kokį konkretų įgyvendintos renovacijos pavyzdį ir įvardinti pasiektus rezultatus. Tai Šiaulių energija tikrai seka daugiabučio namų sutaupimus įgyvendinus projektą ir kviečiu pažiūrėti ir dvi diagramas, kurias sudarėme, kuriuose matomi dviejų daugiabučio namų sutaupimai prieš ir po renovacijos. Tai siekiant
Santykiniam šilumos poreikiu nustatyti į pagalbą pasitelkėme dienolaipsnius. Tai kas yra dienolaipsniai, kaip jie apskaičiuojami, tai buto patalpos vidaus temperatūros atimame lauko temperatūrą ir gautą rezultatą padauginame iš dienų skaičius. Na, pavadinsiu paprastai, dienolaipsnį mums leidžia palyginti kelis laikotarpius, atmantant visas aplinkybes ir tada mes galim jau realiausiai pamatyti visgi, kiek mums pavyko sutaupyti. Tai šiuose grafikuose oranžinė spalva yra pažymėtas, oranžinė spalva rodo šilumos poreikį iki renovacijos 2017-2018 metų sezonu, o mėlyna spalva šilumos poreikį po renovacijos 2019-2020 metų šildymo sezonu. Dviejose jau renovuotose daugiabučiose namuose, tai būtų Draugystės prospektas 15 ir Aušros alėja 41 Šiauliuose. Tai pavyzdžiai gerai atspindi, apie ką mes šiandien su kolegomis ir kalbame, kad tikrai renovacija padeda dvigubai sutaupyti šilumos sąskaitas ir energiją. Beveik per pus mažesnės sąskaitos atkeliauja. Lina, pereikime prie finansinės būsto atnaujinimo pusės. Kokia ji? Tai būsto atnaujinimo finansavimo galime skirstyti dvi dalis. Tai yra valstybės parama ir būsto savininkų lėšos. Tai valstybė 100% finansuoja projektų parengimą, projekto techninio darbo projekto ekspertizę, statybos techninę priežiūrą bei mūsų darbą, tai yra projekto administravimą. 40% valstybė finansuoja šildymo sistemos atnaujinimą, 30% finansuoja kitas energinio efektyvumo priemonės, tokias kaip stogo dangos keitimas, fasado šiltinimas, balkonų stiklinimas, langų, durų keitimas, elektros instaliacijos atnaujinimas ar liftų modernizavimas. Taigi gyventojams lieka mokėti apie 70% statybos rangos darbų kainos, kuri yra numatyta investiciniam plane. Mes atstovaujame daugiabučių namų savininkus ir gavus jų daugumos pritarimą, sekantis žingsnis yra užtikrinti, kad mes turėsime reikiamą lėšų sumą namo atnaujinimui. Tai yra, mes kreipiamės į banką dėl paskolos suteikimo. Tai kiekvienam gyventojui atskirai nereikia eiti į banką, teikti visų reikalingų paskolos sutarčiai, pasirašyti dokumentų, nereikia gyventojams ir pasirašinėti atskirai tų sutarčių, nereikia turėti taip pat ir visos sumos iš karto, nereikia turėti pradinio įnošo. Tai visus šiuos darbus mes padedame gyventojams atlikti. Tai mes Šiaulių energiją kaip renovacijos projekto administratorius padedame gyventojams pasiekti. O kokias palūkanos šiuo metu bankas siūlo? Ką pasakytumėm žmonėm, kurie bijo banko paskolos? Tai paskola įmama maksimaliam laikotarpiui, tai yra 20 metų laikui, su galimybė bet kada ir anksčiau gražinti paskolą, netaikant papildomų mokesčių. Tai atitinkamai gyventojams tada ir palūkanų anksčiau laiko gražinus kreditą mokėti jau nebereikia. Tai pirmosius 5 metus bankas siūlo 3% fiksuotą palūkanų normą, likusius 15 metų 3% plus kas 6 mėnesius perskaičiuojamas yra Euriboras. Tai yra tarpbankinė palūkanų norma, kitaip sakant, tai yra kintama palūkanų norma. Kaip pavyzdys, šiuo metu tarpbankinė palūkanų norma yra minus 0,5. Vadinasi, šiuo metu gyventojams išliktų nepakitusios mokėti palūkanos, tai būtų 3%. Jei, sakykime, po 6 mėnesių tarpbankinė palūkanų norma padidėtų ir, kaip pavyzdys, būtų plus 0,1, tokiu atveju gyventojams reikėtų mokėti 3,1% palūkanas. Tai kaip ir minėjot, gyventojai dažnai išsigasta, kad reikia imti paskolą. Tai tikrai siūlome gyventojams nebijoti, kadangi ir po renovacijos darbų Šiaulių energija padeda administruoti kreditą. Tai yra gyventojams kas mėnesį teikiame mokėjimo pranešimus. Jeigu gyventojai nėra anksčiau laiko gražinę kredito, tai į 20 metų laikotarpį yra išdalinamas kreditas, tai ta suma iš tiesų nebetrodo tokia didelė, kaip iš pradžių gali pasirodyti.
Kaip pavyzdys, dviejų kambarių butai vidutiniškai kas mėnesį teikiame mokėjimo pranešimus, kurie siekia apie 40 eurų. Tai yra renovacijos kaina. Taip, taip. Tai be abejo reikia nepamiršti ir to, kad po renovacijos beveik per pus sumažėjo ir šildymo sąskaitos, taip pat sumažėjo ir bendro naudojimo kaupiamosios namo lėšos, taip pat išaugo ir turto vertė. Tai jeigu gyventojai galvoja, kad jums nereikia renovacijos, tai galime pažiūrėti taip pat į pavyzdį, palyginti, kokia šildymo sąskaita buvo prieš renovaciją ir po renovacijos. Tai sąskaitos iš tikrųjų sumažėjo per pus. Jei atnaujinamo daugiabučio buto savininkas gauna mažas pajamas, ar jis gali tikėtis paramos renovacijai? Taip, tai valstybė nuo pat programos įgyvendinimo pradžios padeda mažesnės pajamas gaunantiems gyventojams, kurie nori renovuoti savo daugiabutį. Tai tokiems gyventojams 100% yra apmokamas kreditas ir palūkanas iš Šiaulių miesto savivaldybės socialinio paramos skyriaus. Tai kaip pavyzdys, jeigu, sakykime, šiuo metu gyventojas jaučiasi finansiškai stabilus, bet, sakykime, po keliarių metų situacija pasikeičia, tai ir nuo tos dienos, sakykime, jam jau priklauso to kompensacija, tai nuo tos dienos gyventojas nebegauna mokėjimo pranešimų ir nebemoka už kreditą ir palūkanas. Taip pat atvirkščiai yra, jeigu šiai dienai gauna kompensaciją, sakykime, po kažkurio laiko pasikeičia situacija ir kompensacija nebepriklauso, tai nuo tos dienos tiesiog toliau mokamas kreditas yra gražinti, taip pat nieko nereikia, sakykime. Taip pat gyventojams, kurie norėtų renovuoti savo daugiabutį namą, bet galvoja, kad galbūt neturėtų pakankamai lėšų, tai siūlome kreiptis į Šiaulių miesto socialinį paramos skyrių, kuris tikrai kiekvienam beskreipiančiam atsakys, ar jūs turite teisę į kompensaciją. Žodžiu, mažos pajamos nėra kliūtis renovuoti savo daugiabutį ir gyventi šiltai. Tikrai ne. Valstybė tikrai padeda tokiem žmonėm. Visą savaitę anonsuodami laidą kvietėme gyventojus pateikti jums klausimus elektroniniu paštu. Ir štai kokių klausimų sulaukėte. Kalbinu vėl studijos svečius. Kokie yra garantiniai terminai renovacijos darbams? Kuris gali atsakyti? Atsakomybė už statybos rangos darbų atlikimą numato garantinius terminus Lietuvos Respublikos civilinis kodeksas ir statybos įstatymas. Jeigu vadovausime statybos įstatymo nuostatomis, visiems statybos rangos darbams yra taikomas ne mažesnis kaip 5 metų garantinis terminas. Jeigu yra vykdomi daugiabučio name kažkokie paslėpti darbai, tai konstrukcijų įrengimai, vamzdynų keitimai, šitie darbai yra priskirti prie paslėptų darbų ir šitiems statybos rangos darbams yra taikomas netrumpesnis kaip 10 metų garantinis terminas. Jeigu yra nustatyta, kad kažkokie darbai yra paslėpti tyčia, išauga šitas garantinis terminas iki 20 metų. Tai rangovas neša visų šituo periodu atsakomybę, kuri, kaip sakiau, yra reglamentuota Lietuvos Respublikos civiliniu kodeksu ir statybos įstatymu. O kas nutinka tokiu atveju, jeigu defekto atsiranda, o rangovas bankrutavęs? Ką daryti? Kadangi yra pasirašoma statybos rangos darbų sutartis, kurie yra numatyta, kad rangovas užbaigęs pilnai visą objektą turi pateikti 3 metų laikotarpiui, garantinį draudimą, kurį teikia draudimo bendrovė arba kreditavimo įstaiga. Tai visus tuos 3 metus, jeigu atsirastų kažkokie brokai, kurių šalinimui reikėtų papildomų investicijų, o rangovas būtų arba nemokus, arba bankrutavęs, visa tai būtų dengiama iš šito būtent garantinio rašto. Kiek trunka patys rangos darbai? Ar ilgai gyventojai gyvena tarp pastolių? Statybos rangos darbai gali trukti apie 10 mėnesių, bet realus statybos rangos darbų laikotarpis priklauso nuo pasirinktų priemonių ir, žinoma, nuo namo dydžio.
O kokia energija pačia, kokia nauda pačiai Šiaulių energijai vykdyti renovaciją? Čia aš pasakysiu tai, kad akcinė bendrovė Šiaulių energija yra socialiai atsakinga įmonė ir taipogi nori prisidėti prie šiltnamio efekto padarinių mažinimo, na ir kartu, aišku, prisidėti prie miesto estetinio vaizdo. Kuo daugiau bus renovuojama namų, tuo gražesnis bus miestas ir mums visiems bus maloniau gyventi. Šiaulių energija už grožį ir ekologiją. O kas renovacijos metu nefinansuojama? Valstybės nefinansuojamos priemonės yra tokios bendra inžinerinių tinklų priemonės, kaip gerimo vandens sistemos atnaujinimas, buitinių nuotekų sistemos atnaujinimas, drenažo įrengimas ir lietaus nuvedimo sistemos atnaujinimas. Taip pat atitinkamai balkonų konstrukcijų stiprinimas, jeigu yra reikalingas ir yra numatyta projekte, ir balkonų aptvėrimų įrengimas. Visos tos priemonės, kas yra nenumatytos, nesusietos su energinio efektyvumo didinančiomis priemonės, jos yra nefinansuojamas. Tarkim, galima įsitraukti dabar netgi laiptinių remontą, kuris yra paprastasis remontas, kaip sienų dažymas, grindų tvarkymas, jeigu būtų reikalinga, tai irgi būtų galima įtraukti to projekto apimtį, tiesiog tai būtų valstybės nefinansuojama priemonė. Dar klausimų, per kiek laiko atsiperka renovacija? Tai vienas dažniausiai susirinkimuose užduodamas gyventojų klausimų. Tai taip, šis skaičius yra paskaičiuojamas, jį paskaičiuoja investicinio plano rengėjas, bet tai tas skaičius yra labai individualus ir priklauso nuo kiekvieno namo būklės, nuo pasirinktų priemonių ir nuo pasiektų sutaupimų. Tai gali svyruoti nuo 20 iki 30 metų. Tačiau gyventojams labai svarbu įvertinti ir tai, kad jei jūs nepasirinksite įgyvendinti renovacijos projekto, jūs vis tiek turėsite prižiūrėti savo daugiabutą namą. Mūsų buto riba nesibaigė ties ta vieta, kai aš einu į savo butą. Man priklauso dalis ir namo sienų, namo stogo, man priklauso ir laiptinė ir namo inžinerinės sistemos. Vis tiek per tą 20 metų mes turėsim tam tikrą lėšų dar investuoti savo daugiabutį namą. Todėl tas atsiperkamumo klausimas yra labai jautrus. Ir ką mes į tą klausimą įtrauksime? Investiciniam plane tai yra išskirta, bet tai yra įvertinta skaičiuojamoji dalis. Bet realiai tai mums nauda yra žymiai didesnė, jei kad ta dalis, kuri paskaičiuota investiciniam plane. O kas vyksta su renovacijos paskola, kai pasikeičia buto savininkas? Lina, jūs apie finansus. Tai jei pasikeičia būsto savininkas, tai yra nuperka ar paveldi būtą, tai tiesiog kredito įmokas toliau moka naujas būto savininkas. Niekas nesikeičia. Viskas vyksta toliau taip, kaip vykia, ar ne? Tiesiog, tai, tiesiog toliau moka pagal gaunamus mokėjimo pranešimus kredito. Jei namas jau pradėjęs renovacijos procesus, tačiau nori dar įtraukti papildomai gyvendinimo priemonę, ką reikėtų daryti? Jei namas jau yra pradėjęs, na, aišku, jau kai yra pasirengęs investicinį planą ir jį suderinęs ir atsiranda papildomas poreikis kažkuriai priemoniai, tai dėja, turime, na, šiek tiek ratą iš pradžių užsukti. Turime pasikoreguoti investicinį planą, suorganizuoti gyventojų susirinkimą ir vėlgi jam pritarti, teikti mums tinkamą investicinį planą būsto energijos taupimo agentūrai, gauti jų pritarimą, pasirašyti pakoreguotą valstybės paramos teikimo sutartį, kreiptis į finansuotoją, užsitikrinti, kad papildomai dalį mums bus pinigėlių skirta. Ir tik tada galime, kai gaunam finansuotojo atsakymą, tada galime tęsti savo tolimesnius procesus, na, žiūrint, kurioje daly mes esame sustoję. Bet vėlgi, išvardinau nemažai priemonių ir dėl to mes kviečiam gyventojus aktyviai dalyvauti pačiam pirmajam projekto įgyvendinamo etape. Kai rengiame investicinį planą, labai aktyviai dalyvauti, nebijoti klausti, domėtis investiciniu planu, kad kuo geresnį investicinį planą galėtume pasirinkti, kuo tinkamesnį mūsų daugiabučiai namui, kad po to galėtume išvengti va tokių koregavimų ir kuo efektyviau įgyvendinti visą projektą. Dėkuoju atvykusiems į studiją, dėkuoju už išsamius atsakymus. Mūsų laidą jau baigiame, atsisveikiname su svečiais.
O dėl daugiabučio namo atnaujinimo, investicijų plano parengimo ir kitų atnaujinimo projekto įgyvendinimo klausimų aptarimo, prašome kreiptis į akcinę bendrovę Šiaulių energiją daugiabučių namų renovacijos administravimo skyrių elektroniniu paštu renovacija@senergija.lt arba telefonu 841-591-238. Bendrovės specialistai garantuoja profesionalę, jūsų pasitikėjimo vertą, puikių savo srities profesionalų pagalbą. Thank you.